Sveiki, visi, čia šis Dark Voxels. Šiandien... Ir šiandien žaidžiame Minecraft. Jėzus. Mano kompio senatvė. Visiškai nebekraunu. Šiandien nebemoku kalbėti. Šiandien žaidžiame Minecraftą. Kurį laiką nekėliau video dėl to... What the fuck? Kas čia vyks? Kurį laiką nekėliau video, nes problemas skump. Dabar kol nustatymus sutvarkys. Gerai, gerai. O, kiek sagavom, labai gerai. Dabar taip, pamirškit laikinti ir subscribinti. Antras dalykas. Kol kas kelsiu tik trumpas Minecraft serijas, gal po to pabandysiu jas dar suredaguoti, nes kol kas video neredaguoju. Ir trečias dalykas, rašykite komentaruose klausimus. Kitame video pasitengsiu juos atsakyti. Ir man dabar Minecraft dirba ant 20 FPS. The fuck, mate? Vim 2 FPS. Normaliai. Ai. Aš įmentą svarbiau man. Taip, dabar šiandien žaidžiame paprastą Minecraftą. Be jokių modų, be nieko. Tai daug netrinėsiu, kad... Nu... Kad... Kad galėčiau po to įsikelti modų ir tarp naujų čunkų juos išbandyti. Ir... Žiūrėsim, kas gausis, nes labai jau silpnai. Ai, tai čia tas auto šalėvims jau dabar išjungti. Manęs kažkaip labai nepatink. Controls, auto jump. Nereik man tą auto jumpą. Aš pats mokškinį gerai. Ble. Ką žinai, ar paeis. Ten tiek nėra. Freimo. Kad nors. Eik į mišką jų ieškoti. Tai reiškia, dar nesibaigia tvarkymai, kai pasibaigs tvarkymai ir jeigu pavyks tvarkyti kažką čia padaryti. Na, tada reiškia, kelsi geresnis video, dabar žiauriai FPS nėra. Tai žaisim Minecraftą. Kai surasi, kur dinga mano freimai, tada kelsi kažką normalesnį. Ir jau kasame žemyn. Neieškosiu šurvų, aš jų nemėgstu. Ir tokio laipto aš jau nemėgstu. Aš jas nukėdau žį laiptą. Lepi ir daužai į galvą. Tai jo. Ir dar vienas dalykas tas, kad išsitrynė mano žaidimų. Katalogas, kurios norėjau filmuoti, dėl to, kad iš tų nervų, nes įsijungiau 10 Windows'us už... įsijungiau žaidimą už lūžo Windows'ai. Po to jungiausi Windows'us ir vėl jau už lūžo iš tų nervų pasiėmė diską ir jis yra 7, viskas išsitrynė. Tai jo. Dabar teks ir ieškoti, ką žaisti vėl iš naujo, nes nebeatsimenu, kas būtinai sąrašė. Ir reikės tvarkytis, man driveris jau truputį apsitvarkiau, bet reikia kompiuterį kažkas. Čia vis tiek kažkas negerai, kad taip silpnai dirba. Nes nesąmonė, kad tiek mažai freimų.
Ir man programavus, kurią filmuoja, labai neturėtų apkrauti kompiuterio, tai ne, irgi netikiu, kad čia apkrauna mano filmavimo programa. Ir man reikia lipti paviršių. Va, kaip matas, nukėt daužį laiptą, labai užnis man jie. Nemėgstu aš tokių darytis. Reikia išskepti. Anglies man, nes visiškai neturiu. Man užnės, kai kurie geri youtuberiai įdeda čia rastų ir čia rastų ir kepa. Kam gadinti, įda po to skundžiasi, kad mažų resursų turi. Kam gadinti resursus, jeigu galima ledurnį inkepti. Jeigu galima juos taupant išsikept. Pavyzdžiui, iš pusblokių. Pusblokių daug daugiau kepa. Jei neklysta. Žė, sutvarkė. Nesitikėjau šito. Dabar pusblokį 0,7 bloką iškep. Įdomi čia. Galėtų eit atgal pusblokis paversti blokus. German. Aš pasidarys normalius laiptus. Tuoj sugrįžkiu, išsikasiu. Dabiškiu, nesikasiu žemiau, pamėginau pasikeis nustatymus. FPS, kad nepadaugėjo. Jo, ir sulaužė pikeksą. Tai jau. Pasidarau kokius ketus. Du pikeksas turėtų užtekti ir reikia išskepti geležies. Ir įsijungiau aš vėl autošalėvimą. Nes visai smoks toks dalyks, pasirodo. Čia pasistvarkam inventorių. Ei, pasikasinėjom, dabar dar noriu pakalbėti. Kad visiems labai ačiū, kad subscribinat, nes kažkaip net kyla, mačiau subscriberį, net kai nieko nebekėliau. Ačiū, kad išlikote su kanalu. Labai dažnai pertrauks daro, bet nepykit. Turiu pasiteisinimą, kodėl taip darau. Dėl to, kad visokios ten problemos pas mane. Tas mano kompiuteris, nu, ne pirmos jaunystės, jam jau kokie 7 gal metai. Tada jis visai toks neblogs, palyginus. 4 ramai. Vaizduškė Nvidia GeForce 9500 GT. Bet turbūt sumažina galingumą tas, kad nusimėjau šonus. Kiek žinau, tai sumažina vėdinimą. Kažkai man atrodydavo, kad padidino. Nes kai kompiuteris uždarytas, kiek žinau, susidaro oras srautas, kuris viską aušino dabar. Tiesiog išpučia į nieko, nesusidaro oras srautas. Tai reikės susirasti, kur yra šonai ir bandyti kažką tvarkyti kompiuterį. Nes dar naują kažkaip nesinori pirkti. Gilietų. Viskas brango. Mažai šaibų. Kiek čia nusikasim 18. Dabar iš kart ant deimantų. Nieko nelauks. O, geležies. Labai gerai. Geležies rūdas.
Ir tuoj greit pasidarysiu lietuvių kalbą. Lietuvi, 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 kur tu esi lietuvių? Tu, tu, tu. Auskara kalba. The fuck, mate? Magier. What the fuck? Čia net neperskaityčia, čia iš viso. Lol cat, Kingdom of Cats. What the fuck? Tuoj pa išmėgi, my god. Graphics settings. What do you speak? Resource specs. How your skin looks like. Controls. Music and sounds. Stone pickup. Burn stick. Maple. Stone pickup. Вуд. Жизнь уже то. Монет патика. Нарел лятуми колбас посиликси лолкета колба. Лол. Увенчи биш пергили. Гера. Той паскаснейся и сугрищу. Išsimiau geležį iš krosnės ir galvoju, čia man tai can has iron. Options. Gerai, tu atsakysi lietuvių kalbą. Daug geriau. Dabar pastarysiu geležinį pikeksą ir eisiu. Eisiu to pasikasinėti. Pasidedam skrinę kur nors čia įknisam į sieną. Opa, opa. Ai, dar būdamas anai radau anglies. Beveik pusės taką, tai jo. Tuoj grįšiu. Einu dabar pasikasinėti, nes nemanau, kad įdomu ir noriu, kad biškį daugiau parodyti per trumpesnį video. Tuoj. Radau šitą neblogą vietą. Biškis jės tai yra. Raudoną akmenį. Bet deimantų niekur nerandu. Fuck that, mate. Bent tik geležies turėsiu. Oh my fucking. Tik pasakai, kad deimantų neturėsiu. Po geležimą rodo deimantus. Oh my god. Mate. Hey Lucky, kaip man pasisekė. Oh my. Šito nesitikėjau. Toks, kas geležį širdį. Dieve, dieve. Tikėjau ras deimantą, bet radau. Tuoj. Gerai. Tik girdėjau, kad skelėtą neįsidenai. Tai ką, susitiksim kitą kartą, čia esimis buvo Dark Voxels, nepamirškite laikinti, subscribe'inti ir žiūrėti kitus mano video. Iki.